Sinoptikai sako, kad naujųjų metų naktį bus debesuota. Daug kur lis, tvyros rūkas, pūs stiprokas vėjas. Termometrai rodys 1-5 laipsnius šilumos. Pirmąją naujų metų dieną bus debesuota su pragiedruliais. Daugelyje rajonų žadami mišrūs krituliai. Lietų keis šlapdriba, o vakare sniegas. Pūs gūsingas vėjas. Pirmoje dienos pusėje termometrai rodys 2-6 laipsnių šilumos, o vakare temperatūra kris iki 0-5 laipsnių šalčio. Keliose formuosis plikledis. Sekmadienio naktį temperatūra nukris iki 3-8, o vietomis ir iki 10 laipsnių šalčio. Dieną sulauksime mišrių kritulių, sniegą keis šlapdriba, o pajūryje lietus. Oro temperatūra bus artima nuliui. Panašūs orai laikysis ir kitos savaitės pradžioje. Pirmadienį lis, antradienį žadama šlapdriba, o trečiadienį sniegas.